Žinot, buvo labai gerų momentų, bet buvo ir labai blogių. Gal atsipalaidavimas, kada jau vedėm 30 taškų, gal biškį atsipalaidavom ir nustojom biškį nustojom žaisti agresyviau ir bet šiaip pakankamai lengvai žaidėsi. Bet asistų nulis, ne? Asistų niekas, nu tai matot, niekam neduodu kamuolį ir metu pats. Ne, iš tikrųjų gerai suvaikščiojo kamuolys, gerai asistavo komandos draugai ir taip gavosi. Nu, šiandien aš įmečiau, kitą dieną kitas įmes. Nu. Čia. Jisai patyrės, jisai atsigaus, kada reikės. Ant play-off'o. Kaip? Gerai. Tikrai talentingas, aišku, galėjom sumažinti jo taškų skaičių, bet gale, kaip sakiau, jau biškiai atsiplaidavom ir davėm lengvų taškų įmesti. Šiaip labai stiprus fiziškai, IQ irgi toks neblogas krepšinio mąstymas. Nu, gal gynyboj biškį, gal daug turbūt minučių žaidė, gal pavargo, biškį nespėjo, jo, 32 minutės, tai biškį pavargo, gal ten biškį nespėjo, šiaip labai, labai stiprus, labai galingas centras. Eikai. Jo, nu jo, tai. Būna ir taip, būna ir taip. Ja. Gaila, kad neįmėtėm, nieks nenorėjo 100 taškų įmesti, tai būtume pizzą valgę, taip nieks neįmėtėm.